pradėjo stipriau linot. Labas rytas, laba diena, baidarė su visų bagažų vandenį, prie Neries upės esu. Šiandien birželio 22 diena ir dabar pradedu savo kelionę baidare nuo Vilniaus iki Klaipėdos, įskaitant tikriausiai ir Nidą. Įsivaizduoju, kiek man pavyks šiandien nuirkluoti, suturėjus tų kelionių tikrai bet mėgėjiškai su baidare, tačiau dabar esu pasiryžusi veikti šitą distanciją. Plaukia žmonės, plauksiu ir aš. Tai ir labai paprastai skaičiuok, kad į dieną, jeigu ir klausi kokiu ten 12 valandų, tai bus 60 km. Bet turėsi ir kuoti visą. Jo, tai tik šiandien, vat. Kauno dvi nakvynės, Kauno... Taip ir skaičiavau. Kauno dar kokius 3, 4. Jo, panašiai. Labai priklausys, kas bus nuo Kauno iki Jurbarko, nes ten yra žvaskiausia vieta, nes yra tiesiai į veidą pučia tas jūros vėjas. Ir kiek man pasakojo klientai, kurie plaukdavo iki pajūrio, kad ten, sako, kitą kartą tiesiog išlipi krantą ir tempi baidarę krantu, nes krantu plaukti eiti yra greičiau negu plaukti palei srovę. Nes tu pats gauni vėją. Ir tave tiesiog, nu, tau neina plaukti, nebeimant. Nes aš turiu ratukus, bet aš jau neįsimečiau, nes galvoju, nu, nereiks, bet nu ir neimsiu jau, kai bus tai bus. Nereiks, nes nebus kur jų panaudoti. Ne labai, nes nebus nei hidroelektrinės dabar, nes ne, nu, ne nuo nemo startuoju, žinai. Nes aš iš Vilniaus ir galvoju, nu nerim varau, nu ko čia važiuoti Druskininkus ten kokius, žinai. Man tiesiog testas prieš kitą kelioną, žinai. Aš tiesiog nusipirkau, susidėjau ir dabar testuoju, žinai, save noriu išsitestuoti. Aš rekordų nesiekiu, žinai, aš dėl savęs, tai dėl to aš taip pagalvoju, nu nebūtina. Bet tai va dabar Joninės, aš manau, publikos bus, veiksmo bus prie kranto irgi, va jau šiandien kiek baidarių čia man per visą valandą, kur rušiau, žinai. Šiaip mažai čia dabar, šiandien labai visi prie jūros. Visi išvažiuoja, tai šiandien tokia pusė kojos. Dirbam tokį va, ir dabar būčiau paleidęs ir bėgęs kitų, bet yra pusvalandų, kas laikas. Geras. Tai viskas jau aš ant starto patau. Jo, realiai. Kas ką plaukimas bus per, o kur kita? Pasakyt? Supratau, čia paslaptėlė. Nu ne, jau kaip ir tarp artimųjų, žinai, ne, šiaip. Krabas apsivirti. Jo, čia miras jau, aš jau nufilmavau jį. Jau. Jo. Ištumkit žmonės, startuosiu su jumis. Pasiruošiu. Nu jo, važiuojam. Oho, nu gerai, ate. Nu vis tiek aš šiandien noriu iš 50 km padaryti. Sveiki. O tai tu irgi paleidęs žmonių? Jo. Ale? O kas turi grįžti? Dabar Moškinių vieni. Nu. Tada turi grįžti iš Vilnelės. Kelios baidarės ir vienvietė. Jo. Ai. Nu aš ir... Antra gal. Antra nuo Verkių, kur buvo, žinai. Tai realiai dabar žinai kiek yra? 10 km beveik. Realis 4. Palauk. Pala. 6 vidutinis, valanda 3:08. Ai, bet anksčiau pajungiau 10 beveik, jo, teisus to. O tavo koks?
Tavo sunkesnis? Nu, monumentis. Bet irgi karbonas. Taip, taip. TNP. Geras. Tai tik atrapa. A? Rapa ir dviejų dalių. O. Geras. Turėsiu kažko pulti? Ne, aš viena. Čia, žiūrėk, centras. Jo. Čia tavo, ne? Čia jo. Tavo punktas. Tai ne, tai tavo. Mūsų baidaris čia yra. Kur tavo kitą kelionę, jeigu ne pas pustus? Pasaky. Domojus? Palaik iš jungą. Lydėjo. Tai smagu. Linkėjimai. Tištus jau sukirtau. Kaupsim šiukšlės. O dabar šitokiam skanestukam. Šiaip nėra labai vėjuota, geras oras. O pasibandžiau dabar net ištraukti pati baidarę prie kranto sustoti. Reikia labai labai apsiprasti man. Toksai vienas iš tokių dalykų, kur pirmą kartą darai, tai toksai šiek tiek pasimetęs gal esi. Dar nesupranti visko, tiksliai dar tik tai pirmą kelionės dieną, tai tikrai dar keista. Aš net nežinojau, kad prie Neries jau daug yra vietų. Pavyzdžiui, va ten pavėsinė, visokių tokių pakampių, užkampių, kur tiesiog gali atvažiuoti pas stovyklaut. Labai daug. Ir tarp medžių dažniausiai net nesimato, bet girdi žmonės ir nesupranti, kur jie. Klaipėdos susukti turės būti diržai geriau, aišku, aišku. Tokia iš Ispanijos kažkada važiavo į Lietuvą, ten nežinia kiek dienų ir nežinojo to, kad kartą kleidžia. Taip pat jau visą kelionę praužė galvą, tai aha. Išsiaiškino daug, ko čia tu buvo. Ai, matai kaip geras, nu dabar ir mes žinosim. Tikriausiai palis dabar šiek tiek. Truputėlis vandens va, susirinko, bet labai dar palyginus mažai, labai greitą primo. Tylu, ramu, esu Neries regioniniam parke, vanduo šiltesnis nei prieš tai, o reiks po truputį ieškotis nakvynės, 50 km jau beveik yra, jau ir tuoj 10 valandų vakaro. Šiam buvo visai nelengva diena, visas pasirašymas irgi šitai kelioniai buvo vos ne kaip ir hydrai, paskutinę minutę. Tai tik šiandien ryte irgi dėjausi daiktus, bet kažkaip vaspėjau. Tai džiugu. Ir dabar mėgaujuosi ir klavimu. Reikia kokio susiras gražų platelį ir prieimą. Mano poilsį upę pamiršo, nėra kranta, vis dar, bet esu netoli Karmazino. Turėčiau kažką surasti, neužilgo. Radau tokį tiltelį, užsitempiau už čia tą baidarę, šiaip ne taip. Čia eina takas kažkur, nežinau, čia privati valda ar ne, bet nakvosiu čionai. Jau tamsu beveik, jau 11 valandą vakarą. Pusė pirmos. Čia žaibuoja ir lyja.